Iš šiukšlių išsikapstas, aš suradau kailiuką ir nunešiau parduoti, ten man davė 2 centukų. Aš nulėkiau į tašką ir ten gavau 100 gramą, kai jį susikračiau man apaštalas ir vėl vaidenus. O aš bomžas, mes bomžai. Aš bomžas, mes bomžai. Turite keltis, man dušė chujova, kaip ją pataisyti, aš suku savo protą. Aš dedu į kuloką ir man tai būna gera, vaikštau apsivėmęs ir skaniai, va tinka man taip kvepia. Aš bomžas,